Europos krepšinio čempionate be krepšinio žvaigždžių spindi ir kita komanda. Tai šokėjų grupė iš Ukrainos Red Fox. Merginos laikomos vienomis geriausių krepšinio šokėjų Europoje. Bei jau seniai nepraleidžia svarbiausių krepšinio renginių visame pasaulyje. Jeigu kalbėtume sąžiningai, tai mes nesitikėjome, kad mus Lenkijoje tai priims. Mes jau esame dalyvavusios Pekino olimpiadoje, pasaulio čempionate Japonijoje ir dviejose Europos pirmenybėse. Lenkijoje priėmė labai šiltai, patinka pilnos salės ir organizacija. Visi žino, ką reikia daryti, o visos problemos sprendžiamos akimirksniu. Merginos pasakojo, kad jos neįsivaizduoja jokios krepšinio komandos be šokėjų palaikymo grupės. Pasak merginų, palaikymo grupė tai krepšinio brangakmenis, viliojantis ir galius. Pajėgiausia Europos klubinio krepšinio šokėjų grupė tikisi, kad Europos čempionato finale kovos Lietuva ir Ispanija. Jos prisipažino, kad itin domisi vieno lietuvio žaidimu. Tomas Delininkaitis tikram našo komandė. Labiausiai mums patinka Tomas Delininkaitis, nes jis žaidė mūsų klube Ukrainoje. Mes čia sergame už jį. Labai džiaugiamės matydamos jį Europos čempionate. Ukrainietė žino ir kaip pradžiuginti pačius išrankiausius Lietuvos krepšinius ir galius. Prieš kelerius metus Red Fox merginos paruošė programą pagal Marijono Mikutavičiaus dainą 3 milijonai. Kai buvome 2003 metų Europos čempionate Švedijoje, kurį laimėjo Lietuva, ten arenoje skambėjo ta muzika. Nuo tada mes parengėme šokį. Jau 4-5 metus Lietuvos rinktinę pristatome ir palaikome šią dainą ir šokiu.